Jei darbas tarp keturių sienų ne tau, jei tu pakeli akis į dangų ir galvoji, kad ten tavo svajonė, ateik į Baltic Aviation Academy ir sužinok, kaip tapti pilotu ar orlaivių palydovu. Džiaugiamės, kad šiemet Baltic Aviation Academy mokslus pradėjo studentai ne tik iš Lietuvos, bet ir iš viso pasaulio. Mūsų studentai iš Lietuvos, Olandijos, Tadžikistano, Ukrainos, Rusijos dar prieš porą metų su aviacija neturėjo daug bendro, tik didelį norą tapti pilotu. Dabar jie kasdieną Baltic Aviation Academy mokymo centre dalyvauja teorijos paskaitose, skaito literatūrą ir dirba su kompiuterinėmis programomis. Norintis būti pilotais turi perprasti sudėtingas disciplinas, tokias kaip skrydžio principai, oro navigacija, skrydžių procedūros. Pavasarį šie studentai jau pradės praktiką realiuose vienmotoriuose lėktuvuose. Vėliau dalis jų persės į didžiųjų Boeing, ATR, Airbus ar kitas kabinas. Geras pilotas moka ne tik skristi. Baltic Aviation Academy moko ugnies gesinimo procedūrų, taip pat pilotai ir oro palydovai turi mokėti plaukti ir atlikti gelbėjimo procedūras vandenyje. Baltic Aviation Academy centre taip pat mokoma privalomų techninių mokymų, tokių kaip orlaivio apžiūra ar saugumo priemonių naudojimas. Svajoji apie karjerą aviacijos srityje, o galbūt abejoji? Ateik į mūsų stendą Litexpo parodoje ir atsakysime į tau visus kylančius klausimus. Išduosiu paslaptį ir tu gali laimėti skrydį šiuo treniruokliu. Airbus kabina treniruoklyje visiškai atitinka kabiną tikrame orlaivyje. Ateik ir išbandyk savo laimę mūsų stende.